Šiandien laidoje vasara tiesiogiai. Nei aš kažko išsigandau, nei ką, tiesiog tai yra ne mano stichija. Bet tai gal tada per aukštai šokote, kai nusprendėte siekti šito posto? Aš nenoriu būti politikas. Ar jums patinka tai, ką jūs dabar matote mūsų policijos sistemoje, visus procesus? Tai yra pavojinga. Ne taip seniai su viena tyrėja kalbėjusi, tai jis sako, aš pareinu į namus ir aš drebu visą. Šiandien per Lietuvos ryto televiziją.